Taigi, šiandien 5 sekundžių iššūkis ir su manim šį žaidimą žais Ignas Irgūnas. Sveiki. Ir Giedrius Stankevičius. Sveiki. Sveiki, mamo. Ar pasiruošė? Bandysim. Tai važiuojam. Ignai, išvardink 3 LKL komentatorius. Tai būtų Jama, Žilvinas Aleksandravičius, Karolis ir Čeponis. Ai. Ai, 3 reikėjo. Eik, savo. Išvardink 3 LKL komandų kapitonus. Martynas Mažeika, Paulius Jankūnas ir, nežinau, gal Skučas bus. Ignai, išvardink 3 Lietuvos kurortinius miestus. Anykščiai, Palanga ir Birštonas. Išvardink 3 Prienų klube kada nors dirbusius trenerius. Šeškus, Šernius ir Marius Leonavičius. Ignai, išvardink 3 amerikiečius reperius. Lucky, Fauny ir Playboy Carti. Išvardink 3 Lietuvos futbolininkus. Nesidomiu futbolu, beveik visiškai tai. Išvardink 3 uogų pavadinimus. Braškė, gervuogė, avietė. Išvardink 3 krepšininkus turinčius savo krepšinio batus. Šaras turėjo kažkada, Bryantas ir Lebronas. Pats su kokiais žaidė? Su Lebronais? Su Lebronais. Okay. Patogus? Labai, mano mėgstamiausias kol kas. Okay. Ignai, išvardink 3 frazes, kurias dažniausiai sako treneris. Atsitverk, bėk ir ragai šone. Išvardink 3 žodžius, kurie apibūdina Ignas Irgūną. Greitas, stiprus, protingas. Pasakyk 3 dažniausiai valgomus patiekalus prieš treniruotę. Makaronai, višta, ryžiai. Ignai, 3 krepšininkai, prieš kuriuos sunkiausia žaisti. Nesugalvau, neblamba. Giedriau, 3 šalis, kurias norėtum aplankyti. Būtų Lotynų Ameriką įvardysiu, tada Ispanija, Turkija. Turkijai nesi buvęs? Ne. Nu, esu buvęs, bet tokia, kaip tas buvo turnyriukas, tai ten neaplankiau. O Ispanijai? Ispanijai irgi esu tik stovyklai buvęs, daug nemačiau. Ignai, 3 komandos draugai, kuriuos pasiimtume negyvenamą salą. Giedrius, Jogis ir Rokas Gadliauskas. Okay. Kodėl? Nes vyriausi, patyrę ir sukti vyrai. Ir laužo moku užkurti. Giedriau, 3 geriausi matyti filmai. Inception, nespėjau. Ignai, 3 geriausios knygos paskutinės. Perskaitai. Įpročio gale. Ką neskaitau? Neskaitai knygų. Neskaitau, bet užmiršau, ką prieš tai paskaičiau. Dabar skaitau įpročio gale ne. Ir viskas. Nepasakysiu. Ačiū labai ir iki kitų kartų. Dėkui, iš tikrųjų.